Labadiena, mėlyjei susirinkę. Šiandien į, manau, labai svarbę spaudos konferenciją. Taip, tai yra dar viena spaudos konferencija dėl Lietuvoje vykdomos referendumo iniciatyvos. Pradžiai priminsiu, kad nuo sausio mėnesio Lietuvos Respublikos Seimas šitas spaudos konferencijas slepia. Slepia ne atviro Seimo YouTube kanale, o slepia naujai sukurtame be signatarų žinios, signatarų spaudos konferencijos. Dėl to šiandien matome ir daugiau transliuojančių tiesiogiai iš salės jam. Ir įkelia paprastai po paros laiko į šitą liūdną kanaliuką. Dabar mes turime keletą faktų. Visų pirma, be teisinio pagrindo praktiškai uždaryta visa žiniasklaida, kuri turi kitokią nuomonę negu valdžia. Tai įvykęs faktas. Techninės detalės formalumai bus apiforminti šiandieną Seime, pratesiant nepaprastąją padėtį, ir kuriame, kaip spėjau išsiaiškinti, bus suteikta teisė, kad ir eiliniam policininkui, pasakyti, kad šita žinia yra netinkama ir dėl to žiniasklaidos priemonė yra uždaroma. 72 valandos skundui į teismą. Teismas per 72 valandas išnagrinėja ir teismo sprendimas, matyt, skubus vykdymas nustatomas, galioja nepriklausomai nuo to, ar koks sprendimas yra ir apskundimas nestabdo jo. Taip vyksta susidorojimas. Gyvenime nemaniau, kad bus uždaryta respublika, kuri sausio 13-osios, po sausio 13-os nakties gelbėjo Lietuvą informacinėje blokadoje. Viena naujiena yra būtent mūsų referendumo žmonių iniciatyva presingu, kurį mes vykdome Seimo vadovybei. 16 dieną Seimo pirmininkė pranešė, kad priims mus kalbėtis dėl viso šitos betvarkės, kurias organizavo su mūsų spaudos konferencijų referendumininkų blokavimu. Taigi, šios dienos spaudos konferencija, kurią prašau visus dalintis, kiek tai yra įmanoma, pavadinta yra, taip, tai referendumo klausimas, bet tai yra pavadinta valstybės išdavystė. Šiandieną kreipiausi į generalinę prokurorę Nidą Grunskinę pareiškimu papildydamas medžiagą, iki teisminio tyrimo medžiagą, kurią pradėjo Teisingumo ministerijos kreipimusi generalinė prokuratūra dėl Rusijos ir Baltarusijos karo nusikaltimų Ukrainoje. Tuoj pasakysiu, dėl ko kreipiausi. Dėl labai konkrečių vyriausybės narių, Lietuvos vyriausybės narių, baudžiamosios atsakomybės už tai, kad ji, žinodama apie būsimą scenarijų, jai buvo pranešta ir raštu, valstybės saugumo departamentui taip pat buvo pranešta raštu ir žinojo informaciją, kaip Rusija perims Baltarusijos kontrolę. Ir kaip Lietuvos vyriausybė padėjo tai padaryti. Ne kažkas, o Lietuvos vyriausybė padėjo Rusijai perimti Baltarusijos politinę, o visų pirma ekonominę kontrolę. Ir tai padaryta buvo tam, kad laiku prieš karinę operaciją Ukrainoje spėti išdėlioti Rusijos karinės pajėgas Baltarusijos pietuose prie Ukrainos sienos. Ta informacija turėjo Lietuvos vyriausybė ir valstybės saugumo departamentas. Jie ne tik, kad neužkardino, jie paskubomis tai padarė, skubėdami, kad suspėtų į grafiką suplanuotos karinės operacijos, Rusijos karinės operacijos grafiką prieš Ukrainą. Tačiau, mėlyje žmonės, dabar prieš pradėdamas prie konkretikos, aš noriu pasakyti vieną esminį dalyką. Dėl ko, mano supratimu, mūsų Lietuvos valdžia yra
ne tik kad vaikėziška, bet ji tarnaudama susipainiojusi tarp tarnystės Jungtinės Amerikos valstijom, Europos Sąjungai ir Rusijai, susipainiojusi, nebežinodama, ką daryti, neturi kitos išeities, kaip slėpti informaciją. Dėl šių priežasčių noriu pasakyti apie esminį dalyką. Baltarusijos ekonominis pagrindas buvo, dar viliuosi tebėra, Belarus kaliai trašų eksportas. Per Lietuvą kasmet vykdavo 11 milijonų tonų, 147 tūkstančiai vagonų eksportas Lietuvos geležinkeliais per Klaipėdos uostą. Tai buvo ekonominis Baltarusijos pagrindas, dėl kurio Rusija stengiasi perimti Baltarusijos kontrolę ir užspausti ekonomiškai. Ir tai įvyko šiemet, vasario 1, Lietuvos vyriausybei nutraukus šį tranzitą ir privertus Baltarusiją likti be pajamų šaltinio. Dar nuo vasario 1 Belaruskaliai trašos sudarančios 21% pasaulinės rinkos, deficitinės, superdeficitinės trašos, buvo siunčiamos per Ukrainą į Nikolajevo uostą. Prasidėjus karo veiksmam sustojo. Vienintelė liūdna, nedidelė rinka liko Baltarusijai Rusijoje, kurioje Uralkariai ir Eurohim valdo 19% pasaulinės rinkos. Tokiu būdu šiandieną Rusija perėmė kontrolę ir viešai paskelbta yra, kad nutraukė trašų siuntimo, taip pat ir azoto trašų siuntimą į eksportą. 40% pasaulinės deficitinės rinkos yra užblokuota. Tai yra gyvybiškai svarbus augalų šaknim svarbios trašos. Rusija įgijo ne tik naftos ir dujų grėsmės ginklą, bet ir gyvybiškai svarbu maisto klausimą visame pasaulyje. Ir tai, tarp kitko, padaryta priešingai negu priešingai Jungtinių Amerikos valstijų interesam. Jungtinių Amerikos valstijų vyriausybė yra sudariusi strateginių prekių sąrašą. Belkaliai trašos yra ir tebėra strateginė Jungtinių Amerikos valstijų prekė, kurią ji pirkdavo čia, Klaipėdoje, visą šitą srautą. Ir pardavinėdavo po visą pasaulį. Kai mums Gabrielius Landsbergis paskelbė, kad ši JAV įvedė sankcijas Belaruskaliai tranzitui, tuo pat metu Belaruskaja Kalinaja kompanija gavo Jungtinių Amerikos valstijų leidimą pirkti iš Belaruskaliai šias trašas. Aš kreipiausi gruodžio 17 dieną į užsienio reikalų ministrą Lietuvos, Gabrielių Landsbergį. Ir gavau atsakymą, raštišką patvirtinimą gruodžio 22, kad JAV sankcijos negalioja Lietuvai. Kodėl Lietuvos vyriausybė, raštu patvirtinta, kodėl Lietuvos vyriausybė padarė tai, kas buvo naudinga ir laiku taip, kad Rusija suspėtų įgyvendinti savo tikslus strateginius. Prispausti visiškai Baltarusiją. Ir padaryti ją visiškai paklusnę valstybę. Kodėl tai padaryta? Lietuvos vyriausybė paskelbė, kad šitas tranzitas kelia grėsmę Lietuvos nacionaliniam saugumui. Ir tuo pretekstu nuo vasario 1 buvo nutrauktas tranzitas. Aš kreipiausi sausio 16 Lietuvos vyriausybė, reikalaudamas pateikti šią informaciją,
ir priimti skubiai sprendimą, kad trašų tranzitas būtų atnaujintas, pratestas. Lietuvos vyriausybės kanceliarija ir kad priimtų mane kaip signatarą pagal įstatymą skubiai ministrė pirmininkė. Vyriausybės kanceliarija atsakė, čia valstybės paslaptis, mes jums nieko neduosim. Tai dabar, mylėjai, pasiaiškinkim, kas yra valstybės paslaptis ir kurios valstybės paslaptis. Žinot, kur mūsų Lietuvos piliečių ir valstybės yra didžiausiai tragedija? Didžiausiai tragedija yra tai, kad 10 metų Lietuvą valdė Rusijos Federacijos valstybės paslaptis prezidentė Dalia Grybauskaitė, kuri nori šiandien karo. Ir jos statytiniai, pradedant Ingridą Šimonytę, Valdui Vasiliauskų Lietuvos banko vadovų ir kitais išdėstytais į atsakingus postus. Specialiųjų tarnybų tarnyboje, vidaus reikalų tarnyboje, muitinėje ir kitur. Neturiu laiko dabar gaištinti jūsų, bet tai pilna. Ir OpTV televizija jau išsamiau apie tai šneka. Tačiau esminė problema yra tai, kad jeigu šiandieną vakarų pasaulis, kuris labai aiškiai pasakė, na kam dar neaišku, jeigu mūsų nedraudžiama Lietuvoje žiniasklaida atvirai jau rašo, NATO Ukrainai nepadės. Lėktuvų nesiūs, negins, nes tai bus karas visoje Europoje. Jau aiškiau negu aišku pasakyta. Lenkijos valdžia yra visa galva protingesnė, aukštesnė už Lietuvos beviltišką valdžią. Jie atsisakė siūsti duoti naikintuvus. Jie pasiūlė Jungtinėm Amerikos valstijom tai daryti iš Rumstino bazės Vokietijoje. Jungtinės Amerikos valstijos pakėlė rankas. Tie, kurie mano, kad dar čia yra vaikų žaidimas, aš pasakau labai paprastai ir aiškiai, jeigu pasaulio didieji dabar nesustabdys vykstančio akivaizdaus pasidalinimo į dvi dalis pasaulio, mes jau startavome su hiperinfliacija. Ir čia visokios Blinkevičiūtės 13 pensijos ir visa kita, tai yra visiškas nesuvokimas, kas vyksta. Visiškas nesuvokimas. Ir Lietuvos valdžia padarė taip, kad laiku, dirbdama tiesiogiai Rusijos naudai, prieš Jungtinių Amerikos valstybių interesus, prieš Europos Sąjungos interesus, nes Europos Sąjungai taip pat reikia trašų, šitų gyvybiškai svarbių trašų. Jie padarė tai, ką aš dabar įvardinu, kaip akivaizdžios nusikalstamos veikos. Kreipimasis į Generalinę prokuratūrą. Dar kartą primenu, apie tai raštu buvo vyriausybė ir VSD perspėti Lietuvos vyriausybė ir VSD. Bet jie klusniai vykdė šitą scenarijų. Pažeisdama tarptautinės Lietuvos sutartis su Baltarusijos Respublika tarptautinės konvencijas Europos Sąjungos teisė, neatsakydama į Europos komisijos reikalavimą. Kai šitie blūdit pradėjo, aš atsiprašau už tą žodį, mūsų vaikigaliai vyriausybėje pradėjo blūdyti apie tranzito nutraukimą, Europos komisija oficialiai užklausys Lietuvą yra, ką jūs darote? Atsakymo matyti iki šiol negavo. Rusija seniai užspaudinėjo Baltarusiją, kad perimti šitą strateginį objektą Baltarusijos. 12 metais Lietuva suorganizavo galimybę Belaruskaliai įsigyti trečdalį maždaug biriųjų krovinių terminalo akcijų. Ir dėl to visas srautas jau ėjo, net ne per Latviją, visas srautas ėjo per Lietuvą. Bet pažiūrėkit, kaip Lietuvos vyriausybė kryptingai veikia, kad Baltarusijos vyriausybė apdalintų sankcijomis Baltarusijos valstybę ir dar įžanga kaip padarė. Pirma įžanga buvo, ką aš prašau ištirti, 21 metų gegužės 23
Orlaivio Boeing 737 skridusio reisų Ryanair 4978 Atėnų į Vilnius ir nusileidusio Minske dėl sprogimo lėktuve grėsmės istorija. Oficialiai paskelbiu, parodymus duosiu prokuratūrai kaip liudytojas. Lietuvos vyriausybė įslaptino šias aplinkybės. Įslaptino Ryanair 4, reiškia, aviakompanijos pateiktą tyrimo medžiagą, kad niekas nežinotų. Lietuva kreipėsi į ICAO, į Tarptautinę civilinės aviacijos organizaciją, atliekančią tyrimą, kad įslaptintų šitą veiksmą. Visos tyrimo aplinkybės. Kad ir į Lietuvą kreipėsi pirmoji dėl sankcijų Baltarusijai. Pagrįstai manau, kad Lietuvos Respublikos vyriausybė turi pagrindą slėpti ir to priežastis yra tai, kad Vilniaus aerouostas neleido nusileiti šitam lėktuvui. Ir žinomai melagingų pretekstų Lietuva kreipėsi dėl sankcijų įvedimo Baltarusijai. Jeigu Lietuvos vyriausybė neturėtų ką slėpti, ji viešai būtų paskelbusi šią tyrimo medžiagą. Ko slėpti? Tačiau tai padarė Baltarusijos vyriausybė. Gegužės 24 pernai jie paskelbė pirmus duomenis, gegužės 28 perdavė į ICAO viską, tyrimus. Į ICAO neįsileido Baltarusijos į tyrimus ir trijų valstybėlių, tame tarpe Lietuvos prašymų, įslaptino medžiagą. Tai ką slepiat? Visų keleivių saugumo skrydžius į Lietuvą ir iš Lietuvos slepiat Ingrido Šimonytė. Tai aš tada duodu nuorodą į 21 metų birželio 14 Baltarusijos užsienio reikalų ministerijos spaudos konferencijoje paskelbtą informaciją apie šį skrydį. Jeigu tai yra netiesa, ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė, skelbkit savo duomenis, išslaptinkit, sudrapalinkit, sudorokit Baltarusijos vyriausybę. Bet Baltarusijos vyriausybė paskelbė oficialius duomenis, rodė kompiuterinius print screenus. Na štai, aš tik keletą skaičių. Ryan Orlaivis į Baltarusiją, gegužės 23, pernai skrido 11800 metrų aukštyje 828 km per valandą greičiu. O teremai jį persikėjęs ir norėjęs nusodinti malūnsparnis vargšas Mi-24, Baltarusijos malūnsparnis, Baltarusijos Lenkijos pasienyje skrido 700 metrų aukštyje 199 km per valandą greičiu. Ką jūs laikote profanais ir kvailiais Lietuvos vyriausybė? Kaip jūs galite šnekėti, kad malūnsparniukas norėjo nusodinti šitą lėktuvą 11 km aukščių skirtume ir greičiai nepalyginami? Kai šitas orlaivis priskrido iki Lydos, likusi iki Lietuvos sienos 30 km, jo aukštis buvo 11900 metrų, greitis 788 kilometrai per valandą. Visi leidomės Vilniaus aerouoste. Už 30 kelių kilometrų nuo Vilniaus aerouosto toks aukštis ir toks greitis. Ką jūs norite apgauti? Lietuvos žmonės norite apgauti visų pirma. Vargšas malūnsparnis, tas pats Mi-24, skrido iš ilgai sienos 1200 metrų aukštyje 208 km per valandą greičiu. Lėktuvui pasisukus į Minską, nes Minskas davė leidimą nusileisti dėl sprogimo grėsmės. Davė. Iš Baranovičių Baltarusijos pietuose pakilo Mi-29. Naikintuvas. Jo tokia yra pareiga, jeigu yra grėsmė lėktuvė, sekti ir žiūrėti. Čia visos bendros taisyklės. Tai dabar duomenys Baltarusių paskelbti tokie. Šitas MiG-29 naikintuvas skrido 130 km atstumu nuo šio Boeingo. Prieš lėktuvui leidžiantis prie Minsko,
Boeingo greitis buvo 230 km per valandą skrendant 300 metrų aukštyje. Tai visi leidomės Vilniaus oro uoste. Ką nesat matę, kokiam aukštyje leidžiamasi prieš kiek kilometrų. Kai jau pradeda, jau nuo Kauno žemėt pradeda, jau nekalbant apie dar didesnius atstumus, įskridus Lietuvą. Tuo metu 6200 metrų aukštyje, 698 km per valandą skridęs naikintuvas, leidimosi Boeingo Minske metu, buvo 55 km atstumų nuo šio, o keleivinio lėktuvo. Malūnsparnis 216 km, 800 metrų aukštyje ir toliau ten skraidaliojo po pasienį Lietuvos Baltarusijos. Tai jeigu neturit ko slėpti, norit demaskuoti, Baltarusija, demaskuokit, skelbkit duomenis, neįslėpkit. Ryanair'as pateikė tyrimo medžiagą, kurią Lietuvos vyriausybė įslaptimo. Prokuratūra tą medžiagą turi ir paprašiau prijungti šią medžiagą prie šitos karo nusikaltimų baudžiamosios bylos, kurią iškėlė generalinė prokuratūra. Taigi, pirmas žingsnis, priverčiant Baltarusiją patirti sankcijas, po kurių buvo, nu ką turi daryti Belavijoje kampanija, pabėgėlius gabenti. Egzistuoti reikia iš kažko. Einam toliau. Ruošiantis karinėje agresijai prieš Ukrainą, kad Rusija galėtų išdėlioti kariuomenę prie Kijevo arti, nes iš rytų Ukrainos labai toli Kijevas, prie Lvovo, kas yra dabar įvykę, tai ir buvo padaryta. Lietuvos vyriausybė, kaip jau minėjau, pažeisdama visus šituos dalykus, įvykdė nuo vasario 1 Belaruskaliai trašų srauto tranzito per Lietuvą nutraukimą. Dabar keletas faktų, kad nebūčiau tuščia kalbės. Kaip jau minėjau, Gabrielius Landsbergis patvirtino, kad jos neprivalomos jav sankcijos Lietuvai. Tai viena, raštu patvirtino, bet padarė. Gruodžio 3 pernai jav vyriausybė išdavė Belaruskai Kalinoje kampaniją naują licenciją iki balandžio 1 šių metų. 2021 metų sausio mėnesį jav analitikos centras prie NATO, ne kažkur, atsiprašau, balbieriškyje, prie NATO rekomendavo jav prezidento administracijai netaikyti sankcijų Belaruskaliai. Tai ką Lietuvos vyriausybė nežino šitų dalykų, NATO narys? Kaip minėjau, jav kompanijos parduoda Lotynų Amerikoje, Afrikoje, Vidurio Rytų rinkose kalio trašas. Tačiau Lietuvos vyriausybė patvirtinusi raštu Gabrielius Landsbergis, kad neprivalo vykdyti, padarė tai, gavus Europos komisijos paklausimą, kad nori nutraukti, kodėl nori nutraukti trašas, tame tarpe ir Europą, ne tik į Ameriką. Ir nepaaiškinusi, kodėl tai nori padaryti. Dabar dėl teisinių argumentų. Vyriausybė Lietuvos padarė šias, atvirai sakau, nusikalstamas veikas, ignoruodama Europos Sąjungos teisę, ne tik dėl jav sankcijų negaliojimo. Tai reguliuoja, vat, nurodyti reglamentai, direktyvos Europos Sąjungos, pagal kurias Lietuva negalėjo vienašališkai blokuoti baltarusiškų prekių tranzito per savo teritoriją. Nes sutarties dėl Europos Sąjungos veikimo 26 straipsnis draudžia Europos Sąjungos dalyviams įvesti vienašališkus ribojimus laisvam prekių judėjimui Europos Sąjungos viduje. Draudžia. Ingrita Šimonytė draudžia. Direktyva, vėl nurodytas numeris, yra draudžianti įvesti techninius ribojimus net laisvam prekių judėjimui. A ką neatsiminat žemės referendumo dėl laisvo, reiškia, kapitalo judėjimo? Privertinėjo mūsų žemę parduoti užsieniečiam. Žodžiu, Lietuva, norėdama stabdyti baltarusiškų prekių tranzitą, privalėjo pagal Europos Sąjungos teisės aktus kreiptis į Europos komisiją, kurio būtų aktyvuota procedūra, trunkanti nuo 2 iki 6 mėnesių, per kurią visos valstybės narės Europos Sąjungos privalėjo pasakyti, kaip bus. Sutinka, nesutinka. Ir vieno nesutikimas, taškas.
Nebuvo laiko, Rusija ruošia karinę operaciją. Gabrielių Landsbergį grįdo Šimonytę, Marijos Skuodį susiekė ministrė. Skubėti reikėjo. Lietuvos vyriausybė negalėjo uždrausti Belarus kaliai tranzito ir kitų tarptautinių įsipareigojimų. Visų pirma, dėl Jungtinių tautų jūrų teisės konvencijos. Priimta 94 metais, Lietuvos Seimo ratifikuota ir taip toliau. Pagal kurią nustatyta, kad tranzitas negali būti uždraustas arba apribotas, išskyrus nedidelį kiekį išimčių. Lietuva net keleto tranzitų tarptautinių susitarimų dalyvė. Ši konvencija yra taip pat mūsų teisės sistemos dalis. Šios konvencijos 125 straipsnis nustato tranzito laisvę neturinčiams prieigos prie jūros valstybėms, tai yra Baltarusijai. Siekiant įgyvendinti šitas konvencijos nuostatas, 2001 metais Lietuvos ir Baltarusijos vyriausybės pasirašė susitarimą dėl Baltarusijos Respublikos krovinių tranzito, naudojantis Lietuvos uostais ir transporto infrastruktūrą sąlygų. Nurodau visiems berašėm į Seimo duomenų bazę, kur yra šitas susitarimas. Visų pirma, Ingridai Šimonytei ir Gabrieliui Landsbergiui, didžiausiam protuoliam, kabutėse. Šio susitarimo ketvirtas straipsnis nurodo, kad susitariančios šalis padeda įgyvendinti tranzito laisvės principą ir susilaiko nuo veiksmų, kurie galėtų pakenkti tarptautinių transporto ryšių plėtrai. Todėl vienašališkai Lietuva negalėjo nutraukti tranzito. Apeliavimas į Lietuvos nacionalinio saugumo interesus, nu tai dėkit, kas čia dabar pažeista. Jeigu 27 metus šitas rautas buvo be perstojo, vykdomas per Lietuvos teritoriją, nekeldamas jokių grėsmių, pervežta daugiau nei 50 milijonų tonų kalio trašų, tai kodėl nuo gruodžio 8 pernai staiga įslaptintų priežasčių strateginių trašų srautas, reiškia, Rusijai padėta perimti strateginių, tai aš kitos priežasties nematau. Jeigu dabar Seimas neišslaptins KGBistų 75 metam įslaptintų, viskas, Lietuvos valdžia atvirai dirba prieš Lietuvos interesus. Ir tai yra faktas, kurį turim suvokti ir nepasitikėti šitokią valdžią, nes ją pasitikėti negalima. Na, kaip čia dabar pasakius, ir galiu aš vardinti ir kitus teisės aktus, dar vieną tarp valstybinę sutartį su Baltarusija pažeista, bet jau tai yra ne esmė. Esmė yra dar ir kitas dalykas, amoralumas šito dalyko. Jeigu Birželio 28 pernai G20 šalis pasirašė Materos deklaraciją, kurioje visos pasaulio šalis raginamos vienyti pasaulinės maisto krizės, reiškia likvidavimą vienytis ir kviečiamas dalyvauti, tai Lietuva va šitai padalyvavo, Rusijai perduodama visus įrankius, kad blokuotų 40% kalio trašų, gyvybiškai svarbių maisto į rinkas. Gal dar reikia priminti, kad kasmet Valstybės saugumo departamentas iš Lietuvos ir antras operatyvinių tarnybų departamentas skelbia Rusijos federaciją didžiausią grėsmę Lietuvos nacionaliniam saugumui. Tai ką jūs dabar padarėt? Tai dabar dar priminsiu, kad 2009 metų spalio 28 dieną Lietuvos vyriausybė pripažino ypatingos svarbos projektų rytų vakarų transporto koridorių. Nebevardinsiu detalių, gal dar reikia priminti, kad dėl mūsų Gabrieliaus Landsbergio ir vyriausybės politikos Kinijos atžvilgių šitas va, svarbus Lietuvos pajamų šaltinis, strateginis veiksmas, tranzitas Kinijos buvo nutrauktas. Ir kas perėmė? Protingi Lenkai. Lenkijos valstybė perėmė Kinijos tranzitą. Tai čia dar maža baudžiamosios atsakomybės? Tai dabar pasakysiu esminį dalyką. Belarus kaliai trašų tranzito per Lietuvą neatstatymas po Rusijos karo paskelbimo, taip?
Ir kaip Rusija paskelbė, kad stabdo trašų šitų eksportą, jau tapo tiesioginiu Lietuvos Respublikos veikimu prieš visas ES šalis, partneris, prieš NATO šalis ir strateginius interesus jų. Tiesioginis, visų pirma, apsirūpint maistu. Šitas Lietuvos vyriausybės neveikimas, taip pat tai yra baudžiamoji atsakomybė BK 228-229 straipsniai, piktnaudžiavimas ir neveikimas, yra tiesioginė ir atvira Lietuvos valstybės išdavystė. Veikimas Rusijos federacijos, bet ne Lietuvos, ne Europos Sąjungos ir ne NATO šalių naudai. Tiesioginis. Tai gal apsimesit, kad negirdėjot Rusijos pareiškimo dėl eksporto stabdymo? Gal jūs menot, kad per karo lauką dabar kalio trašos iš Belarusijos, iš Baltarusijos vežamos per Nikolajevo uostą, kurį iš trijų pusių apsupus Rusijos kariuomenė, iš ketvirtos jūrą? Neapsimeskit, kad jūs to nesuprantat. Dėl to vis šitos veikos atitinka Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso 118 straipsnio padėjimas kitai valstybei veikti prieš Lietuvos Respubliką. Čia ne taip gal sakysit. Tas, kas padėjo kitai valstybei ar jos organizacijai veikti prieš Lietuvos Respubliką, jos ne tik konstitucinę santvarką, suverenitetą, teritorijos vientisumo, gynybos ar ekonomikos galę, čia Šimonytė sustiprino ekonomikos galę Lietuvos, nutraukdama tranzitą. Ir Kinijos taip pat tranzitą. Taip pat baudžiamas laisvės atimimo iki 7 metų. Baudžiamojo kodekso 123 straipsnis. Piktnaudžiavimas oficialiais įgaliojimais. Tas, kas būdamas įgaliotas atstovauti Lietuvos Respublikai, o Gabrielius Landsbergis ir Ingrida Šimonytė turi įgaliojimus tai daryti. Palaikant santykių su kita valstybė ar kitos valstybės organizacija ar tarptautinėje organizacijoje viršo įgaliojimus arba sąmoningai netliko pareigų arba netinkamai jas atliko ir dėl to padarė Lietuvos Respublikos interesams prieštaraujančią veiką, dėl kurios padaryta didelė žala 8 metai bausmė kalėjime. Čia dar ne viskas. Tiem, kurie nesuvokia, kas įvyko, pateikiu profesionalų duomenis. Negyvenkite iliuzijom, kad šita deficitinė kalio trąša iš kažkur kitur staiga atsiras. Jordanija, Kanada, Izraelis. Kitų šaltinių realių nėra pasaulyje. Gal Izraelis jau puolė ginti Ukrainą? Ar Jordanija puolė ginti Ukrainą? Paaiškinu, kalio trašų šachto statyba trunka nuo 8 iki 10 metų. Pavyzdžiui, paskutinioji Petrikovskio šachta Baltarusija buvo įrenginėjama 8 metus, kainavo 1,6 milijardų JAV dolerių ir iš jos išgaunama tik 1,5 milijonų tonų trašų per metus. Ar suvokėt, į kokią situaciją Lietuvą pakišo Lietuvos vyriausybė ir Valstybės saugumo departamentas, kurie dar kartą, sakau, oficialiai apie tai buvo perspėti, apie šito scenarijaus įgyvendinimą, kuris šiandieną jau faktas. Ar prisiminat, kas dar prašė Belaruskalį sankcijas taikyti? Ogi Svetlana Tichanovskaja. Kodėl Lietuvos vyriausybė finansuoja šitos veikėjos, kuri 2016 metais buvo anot Lietuvos Rusijos okupuotam Kryme su savo vyru Sergejumi Tichanovskiu, atvirai propagavę Rusijos ir Baltarusijos susijungimą. Atvirai. Laisvės premiją apdovanojot pernai. Na šaunoliai. Bet dabar ji reikalavo Belaruskaliai sankcijų. Čia, Lietuvoje, klykė tai beveik kiekvieną dieną. Tirkite prokuratūrą ir šitos veikėjos sąsajas su Rusija. Tirkite.
Ir neapsimeskite, kad nieko nevyksta. Apie Tichanovskają perspėjo 2 kart Lietuvos Respublikos valstybės saugumo departamento buvęs vadovas signataras Mečys Laurinkus. 2 kartus. Ta pati sakė buvęs kitas signataras kolega Petras Vaitiekūnas, buvęs Lietuvos ambasadorius Ukrainoje. Ta pati sakė ir buvęs užsienio reikalų ministras jis buvo, tarp kitko. Žodžiu, padarė tai, kam Lukašenka priešinosi 10 metais Rusijos ir Baltarusijos valstybės sujungimai. Dabar beliko tik tai padaryti 2 iš 2 parlamentų, 1 parlamentą. Dėl to prašoma ištirti šias veikas, šitas kreipimasis į Grunskinę, generalinė prokurorė, šiandien įregistruotas. Ir prašausi į priėmimą kaip signataras be eilės. Šiandien prieš spaudos konferenciją įregistravau kreipimasi į Respublikos prezidentą Gitaną Nausėdą. Pateikiau šią medžiagą, kreipimasi į prokuratūrą. Aš jį paskelbsiu šitą kreipimasi į prokuratūrą viešai, tegul Lietuvos žmonės žino, kam dirba Lietuvos valdžia, siekianti sunaikinti valstybę ir žmonės. Ir dėl to norinti karo, reikalaujama iš prezidento. Atsižvelgiant į tai, kad Lietuvos vyriausybė ir VSD buvo iš anksto perspėti apie būsimą scenarijį dėl jų veikimo Rusijos federacijos valstybės naudai, tačiau tęsė nurodytas ir atvirai nusikalstamas veikas, ar neveikė pagal įstatymų reikalavimus. Prašau nedelsiant inicijuoti atsakingų Lietuvos Respublikos vyriausybės narių atstatydinimą. Visų pirma, ministrės pirmininkės Ingridos Šimonytės, užsienio reikalų ministro Gabrieliaus Landsbergio, susisiekimo ministro Mariaus Skuodžio, ekonomikos inovacijų ministrės Aušrinės Armonaitės, vidaus reikalų ministrės Agnės Bilotaitės, taip pat VSD vadovo Dariaus Jauniškio atstatydinimą. VSD žino, mato, ką vyriausybė daro ir neužkardina. Prezidentė, ar jūs turite saugumą, ar jie jums kokią informaciją teikia? Turit dabar jau viešai prezidentė paaiškinti visą tai, kas vyksta. Susidariusioje padėtyje prezidentė turi būti neatidėliotinai sudaryta ne Lietuvos valstybė ir jos gyvybiškai svarbius interesus išdavusių politinių asmenų vyriausybė. Negali šita vyriausybė toliau funkcionuoti. Bet plačios Lietuvos visuomenės pasitikėjimą turinti Lietuvos Respublikos vyriausybė. Kitos išeities nėra. Prašau neatidėliotinai prezidentę inicijuoti Belarus kaliai trašų tranzito per Lietuvą atstatymą. Va tai bus pats veiksmingiausias įrankis atstatant Baltarusijos galias priešintis Rusijai. Ir sužlugdant Rusijos paskelbtą kalio trašų 40% boikotą pasauliniai rinkai. Kol nevėlu, šiandien pat, kovo 11 proga, nesvarbu, neikite prezidentė į priėmimus, bet susisiekite su Baltarusijos prezidentu. Ir duokite žodį, kad tranzitas bus atstatytas žaibiškai. Prašau neatidėliotinai prezidentė nutraukti Svetlanos Tichanovskajos veiklos finansavimą Lietuvos valstybės lėšomis. Prašau neatidėliotinai atkurti visapusiškus diplomatinius santykius su Kinijos valstybe. Dar ką nors aiškinti reikia dėl tokių dalykų. Jeigu mūsų valdžia tokia, kuriai dar reikia aiškinti, tai ne mūsų valdžia. Ir pasiprašiau pas prezidentą į priėmimą. Tai dabar, mėly žmonės, nebekartosiu tą, ką pasakiau. Pasakysiu vieną dalyką. Referendumo iniciatyva yra vienintelė šiuo metu neuždrausta dar kol kas iniciatyva vykstanti pilietinė konstitucinių teisų gynimo. Tai gal po šito, ką aš pagarsinau, dar ir toliau pasakos Čikagos lietuvių bažnyčioje bus rašoma ant skelbimų, kad čia Rusijos referendumas vyksta, iniciatyva Rusijos.
Ar Klaipėdoje renkantie parašus, ar kitiem grasinimai. Mėly žmonės, mes Liepos mėnesį, opozicija visi, meluoja opozicija. Mes jums siūlėm, va, mes spėjom įregistruoti šią referendumo iniciatyvą. Darom štabą, organizacinį štabą. Mes blogi, mes tokie nevykėliai. Nu, mes spėjom įregistruoti, mes spėjom apginti šią iniciatyvą teisme. Tai pirmin, darom, dirbam. Dabar tai yra, aš pasakysiu tiesiai, vienintelė galimybė organizuotai veikti opozicijai. Nerodyti vieni kitiem į pirštus. Bus dar ir kitų referendumų iniciatyvų. Ir tokiu būdu lipdytis gali teisėtai, kol dar šita Rusijos naudai dirbanti ir, dievo žino, dar kino naudai dirbanti Lietuvos valdžia, ką jinai be padarys, užlaužinės. Bet teismo sprendimas kol kas yra, iki balandžio 20-os renkam parašus. Jau yra kreiptas į VRK dėl pratesimo, dėl nepaprastosios padėties. Nepaprastai padėti pratesi, iki kada? Nu, planavo, gal jau pratesi Seimas. Iki balandžio 21-os. Vot, užrauks baisis referendumo iniciatyva ir taip. Ar jums dar reiškia, mėly žmonės, kažką aiškinti? Ar dar reikia kažką aiškinti? Taip kad, mėly žmonės, dirbam, tą nelaimingą internetinį balsavimą darom ir ką? Ir būrėmės. Aš atsimenu, daug buvo šnekančių ir sausio 13-osios naktį, bet Respublika vienintelė subūrė kolektyvą, visi išsilakstė į krūmus ir išleido laikraštį, kuris buvo, kai buvo užblokuota visiška informacija, buvo vienintelis šaltinis Lietuvos žmonėm. Televizija atjungta, radijas atjungtas, tik po kurio laiko pradėjo iš Kauno šiek tiek transliuoti, iš aukščiausios tarybos čia studijos transliuoti. Tai va taip, mėlėjai, būrėmės ir dirbam. Ir taip atsiras bendri interesai, bendri reikalavimai valdžiai, o ne pavieniai reikalavimai. Išblaškyti, išmėtyti, drapalinti. Kad jūs dabar žinotumėt, kaip teismai beatodariškai drapalina mūsų žmonės. Kad jūs žinotumėt. Bet mėly žmonės ir mėly teisėjai, prokurorai, a ką jūs vaikų neturit? Jūs leisit prisikviesti šitiem veikėjim čia karo veiksmų zoną? Tai ačiū Dievui, Lenkijos valdžia yra proto dar turinti valdžia. Sapalionės su visokom, kaip Audrius Butkevičius pasakė, skarbonkiam čia kažką apginti? Tai, ką reikia daryti. Tai, ką reikia daryti. Ir reikia įtikinėti pasaulio galinguosius, sėsti ir daryti taiką. O Ukraina, kaip nebūtų skaudu, žiauru, pasaulis pardavė. Išprovokavo ir pardavė. Visas pasaulis. Ir rytai, ir vakarai. Pardavė. Dar kažkas neaišku. Norim totalaus karo? Ne, vakarų Europa jau nenori karo. Jau nepasiduoda Jungtinių Amerikos valstijų postumiai. Tai akivaizdu. Sankcijos dujom naftai nuimtos. Iš Gazpromo net amerikonai neišeina. Apsimetinėjom, kad nieko nevyksta. Bet visą tai jau rašo. Rašo ir Lietuvoje neuždrausta žiniasklaida. Mirėjai, tariame, šnekamės. Aš jau nebeturiu ką šiandien daugiau pasakyti. Ačiū Jums už kantrybę. Mirtina tyla. Nendrė Černiauskinė. Jo, reikia konkretikos dėl referendumo. Labadiena, referendumo koordinatorė Černiauskinė, Nendrė. Tiesiog noriu priminti, kad parašai toliau yra renkami ir mums gyvybiškai svarbus yra kiekvienas parašų rinkėjas. Mes turim maždaug tokį pagreitį, kad 500 parašų rinkėjų po vieną lapą turėdami, rinkdami po 5-7 parašus kasdien, tikrai turime galimybę juos surinkti. Šiandieną aš atnešiau paskutinį paketą iš paimtos papildomos emisijos, 8 paketų po 500 lapų, ir jį praplėšime šiandieną paskutinį paketą. Tai, sakykime, dalybos prasme, lapų dalybos esam geram rezultate, dabar vėlgi turėtumėm paspartinti parašų rinkimą ir...
tų pačių lapų gražinimą, kad vėl neturėtumėm priekaištų. Tai primenu, kas norėtų gauti... Ir elektroninį pasirašymą. Ir jaunimas... Jaunimas turėtų pasirašyti elektroniniu būdu, galėtų pasirašyti VRK puslapyje per savo rinkėjo puslapį, o kas dar yra, jaučia, kad gali rinkti parašus, kad gali grįžti mūsų komanda, nes buvo tokių, kurie jau ir pavargo, tikrai ir nuoširdus ačiū jiems ir pavargusiems, bet jeigu jau pailsėjote ir norite sugrįžti, arba žinote, kas galėtų rinkti, arba jaučiate, kad galite rinkti, tai telefonas būtų 8686 8649. Šiuo telefonu paskambinę, jūs tikrai būsite nukreiptas į miestą konkretų, kuriame galėsite pasimti arba prie jūsų privažiuos žmogus ir paduos tą vieną lapą, kuriame yra 53 parašai. Paprastai vidutiniškai mums pavyksta surinkti apie 45, nes yra ir klaidelių padaroma. Ir mes juos renkame tuos parašus ir tikrai tai yra vienintelė ir paskutinė galimybė turėti tokį suverenitetą, tautos balsą, kaip šiandieną turi Ukraina. Jie sako, mes laisvi ir jie laisvi dėl to, kad jie yra susitelkę. Būtų tiek. Dėl susitelkimo, noriu, mėly žmonės, pasakyti, vat būtent sutelktomis pastangomis ir nepasidavimu pasiektas, atrodytų mažytis rezultatas, bet aš jį, jeigu Nendrė nieko prieš, pagarsinsiu. Nendrė Černiauskiniai panaikinti įtarimai dėl tariamo pernai metais rugpjūčio 10 dieną riaušių tariamo organizavimo. Jis jau įsiteisėjęs. Tai yra pavyzdys, kad neturime teisės pasiduoti. Kai tik mes supanikuosime, pasiduosime, nedirbsime kasdienio darbo būtino visiems. Išlikti, išlaikyti šeimą, galvoti, kaip su šita nelaiminga nelaime Lietuvos valdžia šnekėtis, reikalauti. Jeigu mes blaškysimės taip pakampiais, bus labai liūdna. Turime susitelkti. Kipras Valentinavičius, prisimenant prieš 7 metus, mes kovo mėnesį kaip tik sėdėjom, buvo Džordžo Fridmano konferencija aptarinėjom, kuri vyko Čikagoje, The Council of Global Affairs. Pasakysiu datą, tai yra 2015 metų, vasario 4 diena. Tai mes ją aptarinėjom ir ten, bet toj konferencijų, ką jisai sukalba, tai kas iš tos jo pasakytos ciniškos geopolitinės strategijos, kas realiai neišsipildė? Ar viskas eina pagal jo sudėliotą planą? Dar neišsipildė. Ten planas buvo sudėliotas sukelti karo zoną, supriešinti strateginis esminis dalykas, supriešinti Rusiją, Vokietiją ir sukelti karo zoną nuo Juodosios iki Baltijos jūros. Tai dar liko gabaliukas neįveiktas iki Baltijos jūros. Tai va čia yra mūsų strateginis išlikimo klausimas, kad mes visom išgalėm negrybauskaitės bokseriukais, kurių dar ir neturime, o šaltų protų, sveikų protų, kaiminių santykių, visų pirma su Baltarusija atstatymu, visų pirma, kuo skubiausiu, mes pabandytumėm išvengti ir ekonominės katastrofos Lietuvai, ir darbų išsaugojimų žmonėm, ir taikos pasiekimo. Ir visų pirma, reikia su Lenkijos Respublikos valdžia dabar derinti veiksmus. Visų pirma. Negirdis, kad ten, jeigu net ir darote ginklų siuntimą, nu kam jūs puspračiai, aš atsiprašau, kad taip sakau, giriatės viešai Ispanijos krašto apsaugos ar gynybos ministrė sako, va taip ir taip, tiek ir tiek, tuo ir tuo, tokiu maršrutu, du lėktuvus tieksim. Aš jau nebesuprantu, kokie neadekvatus žmonės valdo didžiausias Europos valstybės. Apie mūsų jau vaikigalius aš jau nebekalbu. Tai žinai, bet sukelti, pranai tai sukelti, bet klausimas dabar yra toks, jeigu eina totalus karas, tai pasislėpti gali nepavykti ne tik tai tokioje karštoje zonoje kaip Ukraina ar Lenkija, Lietuva, ne tik tai čia.
Vat dabar aš pasakysiu esminį dalyką. Nu tai kur ta didvyrė Ingrida Šimonytė, kodėl ji nestabdo karinio tranzito per Lietuvą į Kaliningradą po 3-4 ešalonus kasdien? Nu didvyrė, nu pulk po tankų, su Grybauskaite kartu, pulkit po tankų. Didvyrės esat. Negalima į Kaliningradą varyti karinių krovinių, o varo. Funkcionuoja Europos Sąjungos teisė ir tranzito koridorius funkcionuoja. Tam agresoriui, kaip jūs jį vadinate, taip, Rusijai, funkcionuoja. O Belaruskaliai uždarėt taikę gyvybiškai svarbę Europos Sąjungą, iš kurios pinigėlių, va taip, taip sakant, tikitės vis dar jo, uždarėt. O jūs galit paaiškinti, kokia čia grėsmė sukėlė tos trašos. Rusijai kėlė grėsmę, jeigu tranzitas tęstųsi, taip, sutinku. Nu, aš nesugalvoju, gal kas sugalvota, aš nesugalvoju. Kokia čia grėsmė? Nu, jeigu tokia didelė grėsmė, sodinkit po vieną šaulį, policininką ar kariškį ant kiekvieno vagono ar po kelis ir tegu lydi šitą baisę grėsmę iki Klaipėdos uosto. Aš buvau neseniai, aš mačiau tos milžiniškus Jungtinių Amerikos transatlantinius laivus. Ten be sustojimo du ešalonai vienu metu iškraunami ir varoma, padaryta tai. Nesuprantu, kodėl Latvija atsisakė šitą perimti tranzitą, nesupratau. Šiek tiek jie turėjo pajėgumų Liepojoje. Bet kodėl Lietuva dabar neatstato, tai aš jau iš vis nebesuprantu nieko. Prezidente, tai ne Lietuvos vyriausybė. Pranas. Klausas Švabas, pažiūrėkite jo greitlėsėt. Vienas iš tikslų to greitlėsėt yra depopuliacija. Žmonių skaičiaus radikalus sumažinimas milijardais. Viena iš priemonių žmonių skaičių sumažinti yra sukelti pasaulinį badą. Bet tą jie ir vykdo. Vieną kalbą, kitą daro. Nereikia žiūrėti, kas ką kalba, o kas iš tikrųjų vyksta. O vyksta toks dalykas. Tai pavyzdžiui, tai viena. Dabar apie kalio trašas. Į LDK laikais Lietuva eksportavo labai daug pelenų, medžių. Tai puikiausia yra kalio trašą. Labai gera. Aš prieš kokių 5 metų paskaičiavau kaloringumą. Kiek kalorijų šilumos medieną deginant gaunam, kiek dujas, kiek mazutą. Ir sulyginau vienos kalorijos kainą. Tada buvo lygų. Medienos kalorija lygų šitų naftos produktų kalorijai. Reiškia, tai monkės biznis. Mes kertam miškus, parduodam į užsienį, už tos pinigus perkam naftą. Medieną pusvelčiu atiduodam, naftą brangiai perkam, dabar naftą pabrango. Jau ko gero reikia perskaičiuoti, kad kalorija medienos bus pigesnė negu dujų ir naftos. Tai viena, energija apsirūpinti. Antra, atlieka medienos, reiškia, pelenai, puikiausia trąša. Išeitis yra, bet reikia turėti galę vykdyti šitą dalyką. Ir mes, Pranas Vudickas, pasakė esmę. Lietuva esmingai prisidėjo, kaip tu sakai, prie Švabo plano vykdymo. 21% gyvybiškai svarbių deficitinių kalio trašų nutrauktas eksportas į pasaulį. Didžiausia prielaida badui. Aš abejoju, ar Ukraina šiemet kažką sugebės pasėti grūdinius. Grūdų eksportą nutraukė, Rusija nutraukė, viskas atsidarė šliužai į Kiniją. Finansų sistema taip pat Kinijos. Tai tos sankcijos, kur buvo vaikiški žaidimai, tik tai politinis šou, čia vienam kitam veikėjui, tai buvo taip. Bet kai prasidėjo sankcijos visapusiškos ekonominės, be didelių Rusijos pastangų jos smogė dar vykstant karui atgal. Taigi dujų kainos, nematot, kaip kyla. Azoto trašos, tai arba trašos irgi arba iš žemės, arba iš dujų. Kokios kainos bus trašų, kokios kainos bus maisto? Ir ar bus to maisto rudeniop?
Tai va tokie klausimai jau, taip sakant, iš paikintoj Europai. Ir jūs manot, kad šitoj situacijoje Europos valdžia, jau NATO, kaip pasakė, neparduos dar kitokių? Bet Lietuva dabar po Ukrainos tampa jautriausia vieta, būtent dėl Belarus kaliai, visų pirma, dėl Belarus kaliai tranzito. Ir dar kartą baigdamas sakau, jeigu nesuvokia Lietuvos valdžia, kad jeigu taip tęsis, kad tai yra jau prasidėjusi hiperinfliacija, kurios neturėjom griuvus rytų vakarų sienai 90-91 metais, tai ji neadekvati, ji negali, mes negalim patikėti Lietuvos valdymu tokiai valdžiai, kuri absoliučiai nesiorientuoja situacijoje. Jau nekalbu apie piktybišką variantą, kam dirba už pinigus, už kompromatus ar priklausomybės visokiom senom struktūrom. Jau nekalbu apie tai. Valdžia mūsų labai gerai orientuojasi ir labai adekvati yra, bet tik tai reikia suprasti, ko jie siekia. Ir šitą vat, Landsbergiečių partiją, vadinamą konservatorių, taigi KGB partija, o buvusių jų nebūna. Tai jie, kam dirbo seniau, tam dirba ir dabar. Todėl va, tokie veiksmai ir vyksta ir tokių rezultatų siekia. Reikia visada žiūrėti ne kas ką kalba, o ką veikia. Nes tik tai veikimas turi prasme ir turi vertę. Viską reikia vertinti pagal veikimą. O mes matome jų veiksmus, va, labai teisingai viską išpasakojai, tai jie savo veiksmais ir parodo, kas jie tokie yra ir kam jie dirba. O kalbos gali būti labai gražios ir visokios kitokios. Nereikia kreipdėmėsi į kalbas. Dėl to prezidentė vyriausybė skubiai keistina, baudžiamoji byla dėl šitų veikėjų skubiai pradėtina. Ji yra pradėta, jie yra bendrininkai. Agresoriaus bendrininkai. Nereikia net stengtis. Čia medžiaga pateikta į šitą jau esančią baudžiamą bylą. Ačiū Teisingumo ministerijai ir prokuratūrai. Nuo širdžiai nesijuokdamas, sakau, ačiū. Taškas, einam daryti štabą. Mėly žmonės, Lietuvos mėly žmonės, pradėkim mąstyti, gyventi, žiūrėdami į save, į artimą žmogų, nukentėjusi. Nes nu, kaip Dievas sako, kaip šauksi, taip atsiliepsi, bet jeigu šitą žmonės žemėje prisidirba, tai moka didžiulę kainą. Tai pasistengime, kad nu, galų galę su Dievo malone būtų ir Lietuvoj daugiau sveiko proto ir tarpusavio supratimo ir paramos. Ačiū.